Labas vakaras visiems, sveiki sulaukę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynių, o šiandien Šiauliai 7bet priima Kauno Žalgirį, taigi didžiulė šventė šiandien Šiauliuose. Rungtyniauja Giedrius Staniulis ir taip pat penketuke žaidžia ir Džeraldas Ermudas. Sezono, jeigu praėjusį sezoną šiauliečiai turėjo Islandą Elvarą Fredriksoną, tai dabar turi kitą puikų įžaidėją, puikų generolą ir į tašką susitikime. Žaidėjas, kuris visą savo karjerą, žinoma, turi problemų atakuodamas iš tolimos distancijos. Taškų zonos meta per varžovo rankas ir šį kartą nepataiko, bet kevinau kamuolį atkovoja. Ir štai taip, du taškai ir dar pražanga. Krepšininko universalau žaidimo tikimasi čia Elmuras. Puikiai įsilaik galnėtis. Į kampą Artūrui Milakniui, Milas ir trys taškai krepšyje jau dabar Žalvylės. Milas, kad nepavyko pataikyti, tikrai momentas nebuvo prastas. Armudas geras perdavimas ir žaibiška ataka, labai stipriai Kulanovas atsidūręs prieš Sabecki, geras perdavimas čia Lukui, Lekavičius iš toli, trys taškai. Ir minutai smūdį stato Džošas Nygo užtvarą. Mūdyje įstringa ir perimtas kamuolys, čia greita ataka, dėjimas iš viršaus, Martynas Varnas. Čia Emanuelis Mūdyje, 7 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Kevinau šiandien matome dažnai žaidžiantį nugarą. Lietuvos rinktinės kapitono Nybau stato užtvarą. Edgaras Ulanovas iš toli netaikliai. Nybau kamuolį atkovoja ne pirmo šiandien polime. Kalnietis ir dabar jau 3 taškai krepšyje. Kalniečiui žaidžiama 2 prieš 2 pagalba ir Tyleris Kevinau atšoka prie 3 taškų zonos. Ir koks blokas Ermudas. Į aikštę įleis Antanas Reika ir Reimontas Nankevičių. Karlis Lukošiūnas ir 3 taškai krepšyje pataiko ir Karlis. Atspėti šį sumanimą. Kevinau, Lukošiūnas visiškai laisvas ir drebė 3 taškai čia. Karlis, Kevinau. Prieš Elmorą atsidūrės Marekas Blaževičius, mismečio situacija ir ūgio pranašumas. Kol kas nepataikė jis ne vieno tiesa tritaškio, kurios metė 5, o čia štai taip. Ir sprūsta kamuolys jam iš rankų, labai svarbios sekundės dega, po to čia vienas prieš vieną ir pataiko Ernestas Jonkus. Pirmas Musevičius savo laikė pagalba. Elmoras 2 taškai su pražanga. Krepšio prie 3 taškų zonas. Edgaras Ulanovas. Atgal Tyleris Kevinau, negalima jo palikti laisvo ir Tyleris Kevinau panėtis. Lukošiūnas kampe, meta per varžovo rankas ir dar vienas tritaškis Karlis Lukošiūnas. Keturis Natas Sabecki, Kalniečio prasiveržimas ir Sargiūno metimas iš toli 3 taškai pataiko. Lietuvos krepšinio lygoje Žalgiris įveikia varžovus 97-64, Šiauliai 7-bet.